Kur vaikai čia? Vaikai niekur neina toli. Ar gerai? Va, čia, va, va, domo Mickevičiaus paminklą, prašau. Mes čia susirinksime prisiminti Stalino ir Hitlerio aukas. Ten nešmeižia jie užsienio, tegu pasižiūri save, kokie jie yra. Kaip sako, ko patys kvepia, to kitus tepa. Žinoma, mes to tikėtis negalėjom. Čia būtų pasakos ir fantazijos. Sako, mes tik galvojom, ar susirink žmonės. Ir sako, įvyko stebuklas, reiškia, tauta visą laiką puoselėjo viltį būti laisva ir nepriklausoma. Ne tą dieną. Tą dieną dar sąjūdis neatsirado. Bet sąjūdis buvo paskatintas jau atsirasti. Man nelabai gerai išeina, bet va tokia gerai išeina. Dešimtais metais nesupratom, kad kartu reikia su jais paimti ir parašyti istoriją. Tas, kas mums atrodė, kaip aišku, kaip 2×2=4, kad stalinizmas yra toks pat nusikaltamas režimas kaip nacizmas, čia buvo aišku kaip diena. Rusijoje tas nei tada nebuvo aišku, o dabar jau labai pagilėjęs yra supratimas, kad stalinizmas buvo labai geras, šaunus dalykas ir galimas daiktas jį reikėtų pakartoti. Love.